Vasaros pradžioje gražų birželio šeštadienį šimtai pasipuošusių vaikučių, mamų ir tėčių skubėjo į tradicinę neišnešiotų naujagimių tėvų asociacijos rengiamą šventę – Ankstukų magijos mokykla. Mokytis burtų magijos ir sužinoti, kaip gimsta stebuklai. Iš pirmo žvilgsnio žiūrėdamas į šiuos laimingus vaikus, besišypsančius mamas ir tėčius, net neįtartum, kad kiekviena šeima jau patyrė savo asmeninį stebuklą, nes į šventę atėjęs kiekvienas ankstukas jau yra nugalėtojas, laimėjęs kovą už gyvenimą. Ir už tai negali būti didesnio stebuklo. Magija prasideda čia. Stebuklai prasideda čia. Jūsų tiek daug, kad netelpom net į aikštelę. Ačiū už šventę ir ačiū už sukurtą šventę. Visą šitą šventę kuriam visi kartu. Visi. Kas nežino, aš esu irgi ankstukės mama, Margaritos, kuriai kitą savaitgalį sueis 11 metų. Iš 960 gramų štai išauga tokie vaikai, kurie galbūt savo istoriją įkvėpė kitus, jūs, tikėti, nepasiduoti. Asociacijos neišnešiotukas prezidentė Asta Radzevičienė skaičiuoja, kad čia vasarą ankstukai švenčia savo šventę jau 7 kartą. Jei labai smagu stebėti, kaip prieš 6 metus buvę maži pupuliukai šiemet jau gerokai paaugę, stiprus ir drąsus, o tėvelių akise vis daugiau pasitikėjimo ir pasidžiavimo savo ankstukais. Jausmas kaip šeimos, kaip bendruomenės, kaip draugų, kaip bendraminčių, tiesiog sakau, net žodžių nereikia. Kartais, kai susitinki, atrodo, va jau savas ir žinom ir apie ką, ir ta vieta šį čia yra, jinai, na, tikrai stebuklinga, nuostabi. Šventė labai simboliškai savo nuostabę lopšinę sukurta specialiai ankstukams pradėjo sesės Ineta ir Iruna Puzaraitės. Ankstukų ambasadorė, dainininkė Ineta Puzaraitė Žvagulienė ir pati augina anksčiau laiko gimusi sūnelį Bernardą, kuris gimė 35 neštumo savaitę, svėrė 2 kg 700 gramų. Moteris iki šiol savo neranda atsakymo, kodėl sūnus taip paskubėjo į šį pasaulį. Turiu įtarimą, kad tai buvo dėl to, nes auginau kaip tik dukrą, kuriai buvo beveik 2, tai dar vis tiek jos tas amžius toksai, kaip mama, pajung, pakelk, panešk. Tai aš va taip iki pat gimdymo antrojojo ir nešiojau tą mergaitę ir su jie daug užsiiminėjau. Ir aš manau, kad čia va ir buvo turbūt ta didesnė tokia mano klaida, kad nu nereikėjo tiek daug tampytis man. Aš tik tai iš vakaro buvau kaip nujausdama susidėjusi daiktus į ligoninę. Dangis laiką mėnesio anksčiau va taip turėdavo. Tai sakau, man čia kaip dievas koks pasakė, kad jau tu būk pasiruošęs. Išvažiavau dar tik pas daktarą vakare pasitikrinti ir sako, galėjai į gimdyklą, nes jau žinok. Ir va, 3 valandos praėjo ir jau turėjau antrą vaiką. Jauna mama labai vertina pagalbą, kurią gali suteikti tėvus būrenčios organizacijos. Jaunos šeimos tikrai turi nemažai baimių, nerimo ir daug klausimų, į kuriuos niekas negalėtų geriau atsakyti, kaip patirti turintis likimo draugai. Aš manau, kad tai yra svarbu ir nebūtinai net, kad ankstukų tėvams, bet visoms šeimoms besilaukiančioms daugiau ir ar planuojančioms vaikus, nes visam tam laukimosi periode visą laiką būna baisu, vat, kad nu, nenutiktų kažko blogo ir tai pačiai mamai ir vaikučiui. Ir labai svarbu komunikuoti, kas gali būti, jeigu gims vaikelis anksčiau, kaip padėti, kaip auginti ir kaip su savim pačiai susitvarkyti. Prieš 26 metus gimusio Kristupo geležinio istorija netgi medikai vadino stebuklą. Gimti 28 neštumo savaitę, išgyventi ir užaugti iš 1000 gramų, 1992 metais buvo lemta toli gražu ne visiems. Kiek aš žinau, nieko neprisimenu, bet gimiau Šiauliuose ir važiavau su greitaja inkubatorė į Vilnių ir gulėjau šioje ligoninėje 3 mėnesius. Aišku, aš pats viso to neprisimenu ir nuotraukų per daug neturim iš tų laikų, bet užaugau ir dabar gyvas sveikas. Mano istorija gali būti pavyzdys šeimoms, kad viskas gali baigtis gerai. Kristupui neatrodo, kad gimė stipriai neišnešiotas, jis augo kitaip ir skiriasi nuo sveikų vaikų. Tačiau užaugęs jis sako jaučiantis dėkingumą tėvams ir stiprų bendrystės jausmą su visa ankstukų bendruomenė. Tiesiog gal vis ta tokia jauti padėka ir pasaulyje ir šeimai, nes užauginti ankstuką gal yra sunkiau negu paprastą sveiką vaiką. Tai žinant tėvų ir nerimus ir pergyvenimus, tai gal lieki tiesiog dėkingas labiau jiems ir labiau vertini tą ryšį su šeima. Šventėje buvo daug gražių ir spalvotų atrakcijų, skambėjo vaikų juokas, kvepėjo pyragais ir braškėmis. Suorganizuoti tokią didelę šventę kainuoja daug širdies džiaugsmo. Kai prisijungia prie tokios šventės daug organizacijų, daug tėvų, daug geradarių, tai daryti žymiai lengviau, žymiai smagiau. Kai tiek daug širdžių plaka vienu ritmu, to neįmanoma nepajusti. Aš manau, kad visi tėveliai iš to šventi ir jaučia. Tai
tą širdies gerumą, tą bendrą bendrystę, tą tokį pakylėtą jausmą, tą gyvenimo džiaugsmą, gyvenimo magiją. Televizijos laidų vedėja Daiva Tamošiūnaitė ir ankstukų ambasadorė nuo pirmųjų asociacijos įsteigimo dienų. Jos ankstukiai dukrai Adelei šią vasarą jau sukanka 17 metų. Išaugo ši mergaitė iš 640 gramų. Man gera matyti žmonės, kurie kaip aš patyrė ir tiesiog gera matyti, kad jie sveiki, geri ir gerai gyvena. Ir žinot, kad nesu viena, tai labai gera šventė. Čia susirenka nuo mažiausiai iki didžiausiai ankstukų. Ir tu visą gyvenimą bus šitos bendruomenės dalis. Ir tai yra diena, kada labiausiai jaudinas. Bet visos ankstukų mamos žino, kad mes bijome ilgai. Bijom visus metus ir nežinome, ar viskas bus gerai, visos funkcijos teisingai, ar vaikas vystysis teisingai. O paskui irgi bijai, nes jeigu tu bedu, yra kiek ir ankstukų, kurie draugauja ilgai su ligoninėm ir poliklinikom ir operacijas įvairiausias turi patirti. Ko gero nebuvo lengva, bet Daiva Tamošiūnaitė labai jautriai pasidalino savo šeimos istoriją. Jos brolio sūnelis Dominika šiuo metu kovoja už gyvenimą. Ne tik mano, bet ir brolio šeimoje vis gimsta ankstukai. Neseniai prisipažinau Astai, nes ir vėl turim šią vasarą, mes turime jau trečias mėnų už ką melstis. Mano brolis augina du ankstukus, vieną kaip Adelė, kitą 8 metų ir dabar gimė berniukas, kurį auginame mintimis ir maldomis nuo 640 gramų. Birželio 10 dieną jam bus 3 mėnesiai. Jau 3 mėnesiai, jūs įsivaizduojat, kas tai yra? Jau 2 kilogramai, 250 gramų, jūs įsivaizduojat, kas tai yra? Tikime stebuklais. Mes tikime, kad padeda geri žodžiai, mes tikime, kad padeda tikėjimas, viltis, mes tikime, kad padeda malda ir tikime, kad padeda, mes vieni kitiems padedam. Tiesiog palinkėdami vieni kitiems ir vieni kitų vaikams sveikatos. Sveikatos, gražaus gyvenimo. Tikėjimo ir vilties labai reikia ir jaunai mamytei Evelinai, kuri šventę galėjo stebėti tik pro ligoninės palatos langą. Jos mažytė mergytė gimė 30 nėštumo savaitė, svėrė 1 kg 60 gramų. Kaip tik dabar ligoninėje mažoja ankstukė kartu su mama kovoja už gyvybę. Tai buvo labai baisi situacija, turbūt pats baisiausias įvykis, ką teko gyvenime patirti. Šiaip jaučiausi labai gerai, tiesiog atsitiktinai nuėjau pas šeimos gydytoją paprašyti, kad duotų siuntimą pas gydytoją, kad galėčiau nusipirkti kompresinės kojinės. Ir šeimos gydytoja padarė tyrimus, iš karto nusiuntė į ligoninę, o paskui labai dideliu pagreičiu viskas įvyko. Evelinai buvo nustatyta labai sunkios formos preeklampsija, ko gero vienas dažniausių ankstyvo gimimo priežasčių. Gydytojų konsiliumas nusprendė, kad moteris privalo pagimdyti per 24 valandas ir kitos išeities nėra. Neišgyventų arba mama, arba kūdikis. Buvo labai keista, nes iš tikrųjų tai liga labai baisi. Visą laiką labai, iš tikrųjų jaučiausi gerai. Nes spaudimas turbūt tas būtent dalykas, kurio neįmanoma pajausti. Aš dar gydytojų klausiau, gal galiu eiti namo, sakau, man iš tikrųjų kaip ir nei skauda, nei kažkas, tiesiog buvo kojos patinė ir spaudimas aukštas. Ir gydytojai sakė, nejuokauk, tau tik tai atrodo, kad viskas gerai, o iš tikrųjų nėra taip gerai, kaip jautiesi. Tai bet labai baisu, nes tikrai nėra jokių simptomų ir labai vėlai buvo pastebėta, iš tikrųjų buvo mažutė. Pagal 30 savaičių vaikučius jie turėtų būti truputį sunkesni ir didesni. O dabar su kiekviena diena kabinamės į gyvenimą, stengiamės ir augam. Ir tikim. Džiuljeta Butkevič vaikų ligoninės naujagimių reanimacijoje dirba nuo 1987 metų. Medikė neskaičiuoja, kiek per tiek metų jos rankos globoja mažų trapių gyvybių, bet labai džiaugiasi, kai gyvenime tenka sutikti jau užaugusius ir sustiprėjusius savo pacientus. O vienas jų visai neseniai savo gelbėtoje pakvietė į vestuves, kitas į vaiko krikštynas. Visada malonu, kada sutinki, tave apkabina, pradeda bučiuoti ir tai faina, pamatai. Ta darba, supranti, dėl ko tos nemėgios naktis ir kai tai verta dirbti ir atiduoti visą savo meilį iš širdį. Džiuljeta stengiasi negalvoti, kas yra sunkiausia jos darbe, bet kartais tenka. Labai sunku kartais palaikyti tėvus, surasti tos žodžius tėvam reikalingus, to kad kiekvienas tėvas priima informaciją savaip, skirtingai. Vienas tave supranta iš pirmo karto, kitas iš penkto karto tik tai.
sunku surasti tą bendrą kalbą. Ir labai būtų fainai, jeigu kiekvienoje reanimacijoje, kur guli naujagimiai, būtų psichologas vietoj, kuris padėtų ir personalui dirbti, ir su tėvais bendrautų. Vaikų ligoninės direktoriaus pavaduotoja Sigita Burokienė sako, kad augant ir stiprėjant į neišnešiotų naujagimių tėvelių bendruomenį ir jos savanoriai yra labai reikalinga pagalba ligoniniai ir mažųjų pacientų tėveliams, kuriems ligoninėje tenka praleisti po kelis mėnesius. Tokių mažyčių ankstukų ligoninėje užauginama po 300 kiekvienais metais. Mamos atvyksta labai po didelio streso ir labai joms kyla daug klausimų, kaipgi čia bus toliau, kas bus su manim, kas bus su vaikučiu. Tai geriausi patarimai ir yra iš turėjusių patirtį mamų, iš tokių būtent bendruomeninių organizacijų. Gydytoja sako, kad medikai didžiausią dėmesį skiria naujagimio sveikatos problemams, stengiasi jas išspręsti, kad šeima galėtų kuo greičiau iškeliauti į namus. Tai labai džiaugiuosi būtent neišnešiotukų organizacijos jūsų veikla, nes tai tikrai neįkainojama vertybė tai, ką jūs darote, nes tikrai nerasim pagalbos, mes medikai gal kartais net nepagalvojam apie kažkokius tai socialinės problemas, apie kažkaip, kad geriau jaustusi mamytės, nors stengiamės, bet aišku, mes akcentuojamės daugiausia į gydymą, kad vaikutis pasveiktų, kad vaikutis sustiprėtų ir galėtų važiuoti namo kuo greičiau. Pavykusią šventę džiaugiasi ir asociacijos Neišnešiotukas prezidentė Asta Radzevičienė. Ankstukų bendruomenės narių vadinama tiesiog mūsų Asta. Noriu palinkėti tos bendrystės, tiesiog palaikyti tą bendrystę, kad neliktumėm toj vienatvėj, o jeigu taip ir pasijaustumėm, tai jau ieškotumėm bendraminčių. Palinkėčiau, aišku, sveikatos visiems, kantrybės auginant savo vaikus ir džiaugtis šitą dovaną kiekvieną dieną, kiekvieną minutę, čia ir dabar. Šventėje bendrystės jausmas buvo toks stiprus, taip gera buvo būti kartu, kad bene dažniausiai ir nuoširdžiausiai skambėjo žodis ačiū. Ačiū, ačiū, ačiū ir dar vieną ilgą ačiū. Didelis ačiū gydytojams. Aš čia sutikau stebuklingus gydytojus, kurie daro stebuklus. Niekada nesabijojau jų profesionalumu, atsidavimu ir jų tiesiog gerumu, jie dirba širdimi. Labai noriu padėkoti, žinoma, gydytojams, kurių dėka aš galėjau pasimatyti ir pasilabinti su savo mažąja 32 savaičių dukryte. Labai noriu padėkoti organizacijai Neišnešiotukas, todėl kad ji rado tinkamą žodį laiku ir vietoje pasakyti, padrasinti, suteikti man vilties, tikėjimo, kad mūsų atvejais taipogi bus geras, sėkmingas, mes švęsime gyvenimą. Ir padėkoti visiems susirinkusiems už tai, kad jie nepamiršta savo kelio pradžios, už tai, kad jie ateina kartu pasibūti, apsikabinti, pasibučiuoti ir švęsti gyvenimą kartu. Ačiū visiems gydytojams, kurie rūpinasi mūsų vaikučiais, kurie gimsta anksčiau. Labai dėkinga personalui, be galo, labai padeda slaugutės, be jų nežinau, ką daryčiau. Gydytojams ir mamai, ir tėčiai, kurie labai ir visai šeimai iš tikrųjų. Visiems, kurie prisidėjo ir padėjo, ir magiško kad aš čia būčiau. Tikrai labai gerai, žinau. Norėčiau padėkoti visiems gydytojams ir viso šventės dalyviams, kad jie palaiko tą bendrystės jausmą ir su kitais čia kartu leidžia laiką, tai ačiū. Ačiū mamai, tėčiui ir gydytojams. Padėkot norėčiau Astai, kuri tikrai labai sunkių momentų ištiesė, kaip sakyti, ir savo ir petį, ir kaip sakyti, ir žodį. Aišku, daktarams reikia palinkėti, ta prasme, kad jie daugiau atsižvelgtų į tas problemas, kurios užpuola tos neišnešiotukus, nes iš jų pusės kartais to trūksta. O palinkėti tiesiog nenusivilti. Labai noriu padėkoti visiems daktarams ir Vilniaus gimdymo namų, kad labai rūpinasi manimi, kad rūpinasi mažaisiais leliukais, kad visais ankstukais rūpinasi ir tikrai visą savo meilę atiduoda ir visą savo žinias tam, kad padėtų tiek mamai, tiek vaikučiai. Tai aš manau, kad yra didvyriai ir patys pagrindiniai žmonės, kuriems ten užrašyčiau ant sienos didžiausia ačiū. Ačiū organizacijai labai ir gydytojams, kad rūpinosim mažytę. Ačiū. Ačiū už šventę. Ačiū už šventę. Ačiū už šventę. Ačiū visiems už šventę. Ačiū. Ačiū.
Ačiū. Ačiū ir gydytojams, ir už šventę, už viską. Didelis ačiū. Ačiū už šventę. Ačiū už šventę. Ačiū už gerą ir nuostabią šventę. Tai ačiū Dievui, ačiū daktarams, ačiū organizatoriams už puikią šventę, už gražų orą, už ateitį šviesią. Ačiū. Padėkoti noriu visiems geradariam, visiems be galo, įskaitant gydytojus, kas be ko, kurie šią gyvybę išpuoselėjo, išglostė nuo pirmųjų dienų. Padėkoti tėvams, mamoms ir tėčiam, kurie su savo stiprybe ir tikėjimu augina savo vaikelį ir jį atskleidinėja. Ir noriu padėkoti labai, aišku, visam šitam parkui, visam šitiem žmonėm, savanoriam, kurie tikrai atiduoda visą savo širdį, kurdami neapsakomą bendravimą, aplinką. Noriu labai padėkoti rėmėjams, kurie tikrai nuo pat pirmo skambučio supranta, atjaučia ir tikrai stengiasi visais įmanomais būdais paremti pagal savo galimybės. Tai tikrai labai labai dėkoju visiems rėmėjams ir kviečiu remti ir toliau, todėl kad tai tikrai turi didžiulę prasmę.